tyčia neišbarstėm. Reiškia varžovai vertė klysti. Bet konkrečiau, kas nutiko? Niekas nenutiko, porą klaidų, blogi perdavimai gauni metimus, ar ten suklydo gynybui. Aš galvau, ką man pasilikti, Šulskis lieka laisvas, metą tritaškį. Čia trys ar du metimai labai didelis tas skirtumas, tas labai greitas skirtumas mažėja, taip kad čia nereikia galvoti 15, esam matę ne tiek tų taškų ir skirtumo nelieka. Reikia, kad visi pasijungtų. Čia pats svarbiausias dalykas tokiu momentu, kad visi žaidėjai esantys aikšteliai norėtų kamuolį gauti. Nelauktų, kad kažką padarytų. Vat paskutinė, prieš paskutinę ataką, kur Eimantas Stankevičius turėjo kamuolį. Nu, man tai tokiam košmariškam sapne vaizdė. Stovi du čia. Ir jisai vienas per vidurį vargsta, vienas prieš vieną. Jeigu atims kamuolį, nubėgsimės. Kodėl jūs neieškot kamuolį, duokit kamuolį. Pro kitą žemyn, sukis atgal, vienas pro kitą probėkit. Jūs duokit kamuolį, nepalikit tą žmogų vieną. Kad gal atims, gal jis iš vis negali apžaisti vienas prieš vieną. Ir visi stovi. Nu, tai reiškia, dar turim labai daug ko dirbti. Ir... Steigėtis spaustis baudos aikštelinis, Milleris veik nemeta tritaškių, ar buvo didelis netikėtumas, kad Šulskis taip gerai pataikė iš toli ir šiaip rezultatyviai žaidė veteranas? Viską galima padaryti ir visus uždengti. Nereikia palikti laisvų. Šulskis metė ten greitai atsidengė arba užėjo už didelio žmogaus ir nesupranta, kad reikia pasikeisti ir metą. Čia reikia mokėti vertinti žmonės, aišku, ir Šulskis protingas labai žaidėjas. Jis moka užstumti savo žmogų, reikia pasikeisti, tiesiog net nesugebėjo Danusevičius su mūsų Zy. Tai čia yra jo meistriškumas, o ne mūsų meistriškumas gynyboje. Elmaras šiandien 4 metimai iš 13 ir tokių ne vienas, ne du, mano nuomonė, skuboti metimai ir jam kartais leidžiat jam viską ar tiesiog drausmės, kad nesilaikys? Nieko neleidžiu, čia žurnalistai man labai nepatinka, prieš kurias čia varžybą žaidė, prieš Panevėžį. Didžiulis interviu, čia reikia ruošia MVP, dar vieną ir taip toliau, viską jie moka pasiskaityti, jie viską žino. Ir išeina, jie atrodo, kad jau šiandien jie ir nori tapti MVP. MVP reikia tapti po kantraus ir juodo darbo. Ir visų pirma, reikia žaisti dėl komandos, nes aš ten nesiruošiu leisti ar kepti kažkokius MVP tuščius, kurie neduos pergalių. Nu, šiandien laimėjom, aišku, ir jis pripažįsta, tas man yra labiausiai malonu, kad jis pripažįsta, ir ranka kelia, ir Rūbiniai dabar pasakė, kad nu, negera diena šiandien man ir taip toliau. Tai čia yra labai geras dalykas, ką anksčiau esu sakęs, kad svarbiausia, komandai yra geras, kad būtų geras mikroklimatas. Tai kad suklydai, tai ne į krūmus lys ten slėpkis arba kaltink kitus, o tiesiog pripažink vyriškai, nu suklydau, negerai žaidžiau. Ir aš sakiau jam, mes ar išvykoje ar namuose, mes jeigu žaidžiam, tai žaidžiam, nu gerai, kada gerai žaidžiam, nesvarbu, kur gali žaisti. Žaidžiam ar Vilniuje, toj pačioj Utenoj žaidžiam. Taip, kad mums čia nesvarbu, kad mes žaisim atsakomasis ir taip toliau. Varžybos ne apie tai reikia galvoti, reikia sugauti save, sugauti tą raktą, kur tu nori laimėti, o ne rodyti kažkokius individualius rodiklius ar dar kažkas. Reikia daryti, arba aš kaip sakau, reikia daryti, stengtis daryti kitus geresniais, tada visai komandai bus geriau. Ir komanda darys dėl tavęs. Tai čia visiems, čia ne Elmarui, čia bet kam tinka. Šiuo tenos komandai daug traumuotų žaidėjų, dar Vaitkus traumavo, Lekūnas greit penktą, ir jų suolas buvo labai labai trumpas. Nebuvo minčių, kai taikyti aktyvesnio presingo po visą aikštę ir juos visai išvarginti. Ir jie kažkaip išsaugoja tas jėgas. Baidai, labai, labai nori būti toks mokytojas treneriu, matau, tu duodi patarimų. Ne. Jie vienas prieš vieną ir taip gerai žaidė. Jeigu aktyviai taikysi, tai jie žais vienas prieš vieną, ne 5 prieš 5. Ir galėsi gaudyti. Ir Šulskis atsistos kampe ir mes visus tos tritaškius. Nes Milleris ar kuris ten kitas, Sederevičius, bet kurie ten tas Arringtonas, gali žaisti labai aktyviai vienas prieš vieną. Jeigu mes neįsim į pagalbą, nebus komandinės gynybos, tai numes ir laisvi metės į krepšį. Kas čia per aktyvi gynybą? Aktyvi gynyba yra tada, kada komandinė, kada tu kažkokią tai silpną vietą randi, kad galima kažką tai rizikuoti, palikti. Jeigu išeina ten, kur žaidė be guščių, išeina visi 5 žmonės, gali pataikyti, kokią čia Šulskį žaidė 5 numerį, kokią čia aktyvi gynybą.
Man labai malonu, įdomius klausimus, bet nereikia patarinėti treneriam. Ne, aš nepatarinėjau. Nu tai toks klausimas, ar nereikėjo aktyvios gynybos taikyti. Visi nori žaisti gerą gynybą. Dar dėl jūsų vienas iš ginklų kontratako šiandien greitajam polime tik du taškus pelnėt, kad nepavyko daugiau rezultatyvių kontratakų. Nepavyko, aš iš kart sakiau, tai šios dienos rungtynės yra gerai tik tai pergalė. O daug labai blogo žaidimo ir čia nėra ką lyginti. O kaip dabar šansus vertinant patekti finalo ketvirtą? 50-50 ar kitaip procentais vertinant? Aš nežinau, kiek procentų, aš žinau, ką mes pateksim. Trumpai sakant, viskas nėra blogai, kad ir pralaimėjau. Vis tiek tai antros rungtynės bus. Tokioj situacijai, kokioj mes atvažiavom, kažkokia nesąmonė, vakar Gintas ant vakarinėje treniruotėje ant kojas iššoko, čiurną timtelio, negali žaisti. Ignas irgi sakė, kad žino, aš kaip čia treneri, kaip ir buvo, jis ten biškai pastrapaliojo ir nuėmėm, tai likom septyniese. Tame tarpe inkeitimo vėlgi reikia priminti, kad tai Ernestas Sederevičius dedantis pirmų žingsnių savo kelią, bet aš manau, jisai šiandieną užsitarnavo pagarbą iš savo draugų komandos, kas yra labai svarbu gyvenime vyrui, tai pagarba. Tai jis tikrai jas užsitarnavo ir iš mano pusės lygiai taip pat. Ir Tomas Danavičius, du jauni, kaip sakau, nacionalininkai, vaikinukai, kurie nori žaisti LKL, kurie, tai va, tai mes turėjom 5+2 šitie vaikinai, kuris, manau, Tomas lygiai taip pat užsitarnavo pagarbą, tiek mano, tiek žaidėjų. Tai va tokia va situacija, kuri, nu, čia apie krepšinį sunku kalbėti tiesiog, kada tu taip atvažiuoji. Čia labai sunku kažką čia tiesiog minutės imi, kad palsėtų, nu, čia nelabai krepšinis gaunasi, kažkaip išgriuvom kvailai visiškai. Bet, nu, sakau, netokios traumos, kurių negali kontroliuoti, lekui op, ten į su Žalgiriu, Getsui, ten, nu, tokia neįtikėtina, kaip sakau. Bet čia tikrai nevert susirinkom, atvažiavom žais, kautis ir aš iš dalies patenkintas rezultatų. Kaip pavyko prioritėti, varžovai turėjo 15 taškų persvarą, jūs ketvirtą kėlinį laimėjot net 28-17, nors turėjo čia labai trumpą atsarginių žaidėjų suolą, dėl to pakako jėgų? Jo, iš tikro, pirmiausia, tai turėjom ambiciją, tai tas matėsi pas žaidėjus, tą nuovargį visai mes slėpėm, visokiais būdais, gaila šiandien, kad televizinės rungtynės ir nebuvo minučių pertraukėlių tų. Kažkaip galvojau, kad bus, paskui prisiminiau, kad LRT transliuoja. O grįžom, iš tikro gerą atkarpėlę labai padarė mūsų džėjus, pirmus du šeimus, nu, jam siaubingai atrodė jisai. Ir gynyboje tokias kvailystas darė ir polime, kažkur pamesdavo kamulį, bet tikrai jo tas geras išėjimas trečias buvo. Kas davė, kad pas mus tie 5, tie 4 jau buvo šilti, karšti, o dar vis trukdavo to vieno. Tai vat tas pridėtinis žmogus ir mes po truputį atsitėsėm, pagavom ritmą, kaip sakant, pagavom savo žaidimą. Šiek tiek gynybą pakeitėm irgi, kuriems nebepavyko užpulti taip lengvai, ką jie darė pirmoji pusėje. Tai va, bet buvo vienintelis klausimas, nes likom 5, Lekas 5, Zdanavičius 5. Ir Ignas nebežaidžia, tai ar žvirblį teks leisti ar ne, tai va tas jau buvo momentas tik tai, bet neteko. Ar laukėt ruošytis varžovų presingui po visą aikštę, nes nu, buvo galima numanyti, kad jie gal bandys jūs varginti ir aktyviau gintis po visą aikštę? Jo, tai tą presingą ir šiaip ar taip naudoja, yra pakankamai jauni vyrukai, nu kaip pakankamai jauni, ta prasme, pačiame jėgų žydėjime, tiek tas pats Sabeckis, tiek Elmoras ir visi kiti, tai natūralu, jie gali daug rotuotis, jie gali stovėti šalia, jie gali tą žaisti tikrą gerą krepšinį, nu ta prasme, su spaudimu kamulio, su visais šitais komponentais, tai, bet nu, ten labai neprispausi, nu, ten mūsų, mes žinom, kada spaudi,
tai nebūtinai visada tai būna gerai. Gali išprovokuoti pražangą, gali nubausti, tai gal net sakyčiau, tegu tik duok Dieve jas spaudžiamus. Šulskis prisiminė jaunystės nuostabias rungtynes, ką jis užvalgė, ką užvalgė prieš rungtynę. Ką, Vycka, Vycka tiesiog, jisai yra mūsų kapitonas, jis turi tą atsakomybę. Valgo, ką visi teniškai valgo, pas mūsų žvaigždžių tokių nėra, ten mes paukščių pienę ar ten kažkaip juodo ikroje mes nesimaudom. Vytas tame tarpe, nors nežinau, gal šiandien ką nors paragavo, tokio jisai juodos ikroje. Bet ne, jisai kapitonas, jis jaučia atsakomybę, jisai žaidė už komandą, jisai buvo tas vedlys, emocionalus, toks, koks jisai gali būti, turi būti ir toks, koks jis yra. Aš kaip pasikartosiu, džiaugiuosi, kad jį turi komandą.